Sveiki, su jumis sveikinasi Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpai, ką matysite šio vakaro žiniose. Praėjusią savaitę buvo skirta savaitė be patyčių. Vakar Raseinių krašto istorijos muziejoje prisimintas kiaušinių marginimas vašku. Šiandieną Eismo saugumo komisijos posėdėje svarstyti aktualūs klausimai, tarp kurių ir Jurbarko sankryžoje kylančios problemos tiek pėstiesiems, tiek vairuotojams. Saugaus eismo komisijos posėdėje jau nebe pirmą kartą vyko diskusija, kaip sutvarkyti eismą Jurbarko gatvėje, kad saugiai jaustųsi moksleiviai keliaujantis į Viktoro Petkaus pagrindinę mokyklą. Pasak jau nebe pirmą kartą besikreipiančiųjų, čia reiktų ir pėsčiųjų perėjos, ir dar greičio ribojimo ženklo. Tačiau komisija vienbalsiai priėmė sprendimą nepatenkinti gyventojų prašymo, motivuodami tuo, kad Jurbarko gatvė yra miesto ribose, kur galioja 50 km per valandą greičio ribojimas. Kad nepritarti prašymui, papildomai riboti greitį ir statyti kitokius ženklus. Tai kas už tai, kad nepritarti gyventojų prašymui, ačiū vienbalsiai 6. Kauno visuomenės sveikatos centro Raseinių skyriaus direktoriai saugaus eismo komisija kreipėsi prašydama pastatyti parkavimą jų aikštelėje ribojantį ženklą. Mat, nuosavybės teisė jiems priklausančioje aikštelėje automobilių stato į greta esančias gydymo įstaigas atvykstantis pacientai. Šiam prašymui komisija pritarė vienbalsiai. Ta aikštelė, tai kiek aš suprantu, jinai yra... Yra mūsų. Bet šitam pastate, čia jų pastate, jūs vieni esat. Ne, yra mūsų visa aikštelė, visa teritorija, visa žemė, visas sklypas ir visa žalia pieva. Mes yra sveikatos apsaugos ministerijos nusavybė. Mes ją prižiūrime, mes kasam sniegą, mes ją asfaltuojam, atvažiuoja prie šiukšlių. Tai viskas tada, jeigu, jeigu jūsų yra, jūs savo kieme šeimininkai stato ženklą ir viskas. Tai aš turiu gauti leidimą iš jūsų, aš negaliu pasistatyti. Mes jūsų kieme, jeigu jūsų įmonės kieme, mes tik tai galim jums pritarti. Čia ne jūsų įmonės. Čia ne miesto. Ne miesto, čia yra mūsų. Mes kaip sako, kalbam. Jūs čia to neparašė, čia keičia iš esmės visą dalyką mūsų, tą esmę pakeičia. Jūs turite nusavybę į tą žemę. Taip, tikrai turite nusavybę. Taip, yra panauda. Savivaldybės šitą ministeriją. Taip, panaudos tiesia. Taip. Teknikos klausimas ir jūsų. Kokia rodiklė, tai jums tada reikia. Jūs jums sakyti, kad mes jau balsuojam. Kas už tai? Ačiū vienbalsiai. Raseinių miesto gyventojai jau nebe pirmą kartą kreipėsi į komisiją siūlydami keisti parkavimo tvarką Vytauto didžiojo gatvėje. Tačiau, pasak specialistų, to šiandien ir dar mažiausiai vienerius metus daryti negalima, nes tai dar kol kas garantinis objektas ir pagal įstatymą 5 metus rekonstruotoje gatvėje galiojančios tvarkos pakeisti negalima. O ir kas porą metų keičiama automobilių parkavimo tvarka, kažin kiek duotų naudos. Manau, kad... Ir ateity reikėtų nebesvarstyti šitų dalykų, todėl kad dabar bet koks pakeitimas neštų dar didesnį sumaištį. Nes jau praėjo tiek laiko, žmonės įprato, čia ir policijos darbo dėka, ir aš nemanau, kad kelios laimėtos vietos, sakykim, duotų kažkokią tai naudą. Gatvė tikrai intensyvi ir jie... Iš vienos pusės aš irgi tada nesuprantu, kyla tokie nepasitenkinimai dėl gatvių siaurinimo, o statant eglutę važiuojamoji dalis automatiškai susiaurės, tai liks tik tai viena, o nu, vėlgi mastant, kalbant ir mastant, tai eglutė yra vienoje pusėje, kitoje pusėje lygiai grečiai, tai šitoje pusėje dar irgi sustačius eglutę, pravažiuojamoji dalis susiaurės ir tiem išvažiuoti eglutę iš kairės pusės. Tai bus praktiškai neįmanoma, nes visas transportas eis antrą juostą. Čia mano nuomonė. Aš tai atmeščiau šitą svarstymą vien dėl to, kad tiek mes stengiamės sudrausminti, pratinti, statyti lygiai grečiai taip, kaip buvo pagal projektą. Tas projektas irgi buvo parengtas, remiantis visokiais saugumo reikalavimais ir kitais. Tai dabar vėl kažką pradėti keisti, nu, tai mes būsim nesuprasti, man atrodo. Sakys, nu va.
Na ir pabaigai svarbi informacija atvykstantiems į Raseinių miestą senuoju Žemaičių plentu nuo Viduklės pusės. Netolimoje ateityje keisis miesto ribos kelbinti ženklo vieta. Komisija pritarė Raseiniškio siūlymui miesto pradžią kelbinti ženklo perkelti iki faktinės miesto ribos, tai yra netoli Šlynos upelio. Praėjusią savaitę šalies ugdymo įstaigose jau ketvirtą kartą vyko emocinės paramos telefonų tarnybos vaikų linija, organizuojama veiksmo savaitė be patyčių. Net 18 mūsų rajono švietimo įstaigų prisijungė prie šios mokyklos bendruomenėje aktualios akcijos. Kiekviena mokykla ar darželis rinkosi skirtingas formas, kaip vaikams papasakoti apie šią problemą – paskaitų, pokalbių ar piešimo formą. Mokyklas pasiryžusias dalyvauti Norvegų sukurtoje ilgalaikėje programoje, kaip mažinti patyčias ugdymo įstaigose, koordinuoja Raseinių pedagoginės ir psichologinės tarnybos specialistai. Mūsų įstaigos funkcija mažinant patyčias, tai didžiąja dalimi, tai yra švietėjiškas darbas, tai yra įvairios paskaitos, užsiėmimai. Tarnybos socialinė pedagogė yra Olveus patyčių prevencijos programos instruktorė. Ji padeda įstaigoms, ugdymo įstaigoms įgyvendinti būtent šitą vieną efektyviausių, vieną veiksmingiausių pasaulyje prevencinių priemonių. Yra smagu tai, kad dalis ugdymo įstaigų iš tikrųjų suvokia rimtai, esant šitą problemą labai rimta ir įsitraukė į prevencinių programų įgyvendinimą, tarkim, Olveus patyčių prevencijos programos įgyvendinimą, kuri iš tikrųjų jau duoda laukiamų rezultatų ir labai teigiamų rezultatų. Mūsų rajone situacija kokia? Na, mes galbūt kalbėdame apie patyčias, kažkodėl tikriausiai didžioji dalis įsivaizduojame didmiešius, ar ne? Gyvenant provincijoje, periferijoje atrodo, na, ir ko čia tyčiotis? Kalbant apie patyčių problematiką, tai mes nesiskiriam nuo didmiešių. Sakykime, jeigu apie, kalbant apie narkotikų vartojimą, taip mes skiriamės ir esame geresnėje pozicijoje. Tačiau patyčios yra lygiai taip kaip didmestyje, taip ir čia paplitusios. Ir tas paplitimas yra, na, apie prieš 2005 taisiais darėme tyrimą, tai buvo apie 85% vaikų, teigia patiriantis patyčias, o 2010 po 5 metų kartojom tyrimą, patyčių mastas sumažėjęs iki 60%, 60-70% vaikų teigia patiriantis patyčias. Tai vadinasi, priemonės vis dėlto duoda tam tikrą naudą. Patyčių ir smurto prevencijos programa yra sukurta Norvegijoje. Jos autorius profesorius Dan Olveus, daugiau kaip 30 metų nagrinėjantis patyčių ir smurto temas. Programa sėkmingai taikoma ne tik Norvegijoje, bet ir kitose šalyse, Jungtinės Amerikos valstijose, net 36 valstijose, Švedijoje, Islandijoje. Smurto tyrimų ir prevencijos centras Jungtinės Amerikos valstijose, Kolorado valstijoje paskelbė ją vieną iš 12 efektyviausių smurtų prevencijos programų pasaulyje. Jos įgyvendinimo rezultatai užsienio šalyse rodo, kad ženkliai sumažėjo patyčios tarp bendramžių mokyklose. Taip pat pagerėjo santykiai ne tik tarp bendramžių, bet ir tarp mokinių bei mokytojų. Šioje programoje dalyvavę mokytojai ir mokiniai įgijo didesnę socialinę kompetenciją, reikšmingai sumažėjo asocialių poelgių. Prieš keletą metų ir mūsų švietimo įstaigos prisijungė prie šios prevencinės programos. Pasak specialistės, šiandien jau yra akivaizdus rezultatai. Apklausos rodo, kad mokyklose, kuriuose įgyvendinama ši programa, ženkliai sumažėjo patyčių. Iš tikrųjų, jau vaikų linijos, reiškia, direktoriaus inicijuotos reakcijos yra atkreiptas dėmesys jau prieš 10 metų, kad tai yra problema ir visas pasaulis ir tyrimai rodo, kad Lietuvoje vaikai daugiausia patiria patyčių. Tai iš tikrųjų, nestovime vietoje, vis tik sąmoningėjame, atvirėjame, matome, kas darosi pasaulyje. Tai ir mokyklose irgi situacija keičiasi, kad ir nevykdo mokyklos vienokio ar kitokių ypatingai kažkokių tai jau licencijuotų programų, bet vis tik patyčių mastas pamažu mažėja, tai rodo, kad tiesiog na, mes lietuviai sąmoningėjame ir pas mus daugėja tos tolerancijos kitokiam, kitaip atrodančiam, kitaip besielgiančiam ir panašiai. O jeigu kalbant būtent apie tą programą, kuri yra viena iš 12 pasaulyje efektyviausių, tai Olveus patyčių prevencijos programą,
tai ji kalba apie tai, kad na, pats principas yra toks, kad patyčios nėra ir nebus toleruojamos, o su jomis tvarkytis turi suaugusieji. Ir tik suaugę gali, na, užkirsti kelią. Aišku, dar be to, tai mokytojai užsiema ir mokymais vaikų, ir užsiemimai, ir panašiai, bet vis tik mokytojas, bet kuris mokykloje suaugęs asmuo, yra mokomas būtent tos programos metu, kaip tinkamai pastebėti ir tinkamai reaguoti. Nes mokykloje turi būti visi vieningai susitarę, sistemingai ir nuosekliai visi kartu to laikytis. Mane nustebino labai vienas faktas, sakykime, besidomint informaciją apie savaitę be patyčių, apie vykdomus renginius. Raseinių krašto ugdymo įstaigų buvo užsiregistravę net 18, tarp jų netgi lopšeliai darželiai. Tai man toksai klausimas, na, ką regis jau kur, dar tarp mažųjų mūsų lyg ir neturėtų būti tų patyčių. Kaip jūs manote, kaip vyksta ten pokalbiai, būtent apie tą jautrį temą? Iš tikrųjų, na, vaikai auga ir atrodo, kad nieko nėra, bet vaikai yra gyvi, jie supyksta, jie konfliktuoja, viena kita erzina, tai iš to išauga ir paskui tos didesnės patyčios, kai mes jau sureaguojame smarkiau. Tai iš tikrųjų, ypač sakyčiau labai gerai, jeigu ir nuo darželio jau pradedama irgi vaikus kalbėti apie tai, kaip jaučiasi jie. Kaip aš jaučiuosi, kaip kitas jaučiasi, o ką reikėtų daryti, kokia yra gera išeitis, kad gera išeitis tada, kai aš gerai jaučiuosi ir kitas gerai jaučiasi, o kaip tada reikėtų mum elgtis ir gyventi, kad mes gerai jaustumėmės. Tai iš tikrųjų, kuo daugiau kalbėtume apie jausmus ir vat nuo kuo mažesnių, nuo mažesnio amžiaus ir šeimoje ir nuo 2-3 ir taip toliau, tai vaikai vienas kitą geriau suprastų ir vienas kitą geriau toleruotų. Specialistė ne vieną kartą akcentavo, kad šios programos įgyvendinimas nelengvas ir sistemingas darbas, kuris turi būti dirbamos visos ugdymo įstaigos bendruomenės. Ir dar toli gražu ne visos mūsų rajone esančios mokyklos ryštasi pradėti šį titanišką, tačiau labai reikalingą darbą. Šiandieną rajono kultūros centro mažoje salėje vyko darbuotojų susirinkimas. Šiandienai visuotinį susirinkimą rinkosi kultūros centro darbuotojai aptarti darbotvarkę numatytų klausimų, tarp kurių ir 2012 metų veiklos ataskaitos aptarimas, kultūros centro naujos internetinės svetainės įvertinimas bei įvairių kultūros renginių organizavimas. Šios dienos darbuotojų pasitarimą mes esam nusprendę pašvęsti, paskirti praeitų 2012 metų veiklos analizai. Turim gana veiklę kultūros tarybą. Taigi mūsų kultūros taryba taip pat yra pasiruošusi pateikti savo nuomonę, savo išvadas dėl veiklos, kurią mes vykdom ir pasiūlymus. Na ir be abejo turim gausybę einamųjų klausimų. Gal jau pastebėjot, gal matėt, nežinau, mes jau įsikūrę esam savo internetinę svetainę, bet ji dar pakankamai jauna, žalia, dar kai kurią informaciją mes turim ją sudėti, taigi ir šitais klausimais kalbėsimės ir artimiausių renginių organizavimo reikalais. Anot direktorės, 2012 metai buvo didelių pokyčių metai. Tai ne tik įvairios reorganizacijos, kurių metu buvo panaikinta nemaža dalis kultūros centro filialų Raseinių rajone, bet ir reformos kultūros centro viduje. Tai pasikeitęs įstaigos vadovas, pavaduotojas ir atėję dirbti nauji žmonės. 2012 metai kultūros centrui buvo iš tikrųjų labai didelių permainų metai, nes keitėsi ir įstaigos vadovai, ne tik direktorius, keitėsi ir pavaduotojai keitėsi labai didelė dalis darbuotojų, vieni atėjo, kiti išėjo. Vyko visas reorganizavimo procesas, kaip žinot, buvo panaikinti filialai ir dabar mūsų Raseinių rajono kultūros centras yra kaip vienas vienetas. Taigi reikėjo įvykdyti visus būtiniausius reorganizacijos darbus pagal galiojančių įstatymų terminus ir procedūras. Be abejo, reikėjo peržiūrėti ir darbuotojų pareiginius nuostatus. Nemažai problemų turim ir derindami bendradarbiavimo klausimus tarp kultūros darbuotojų, seniūnų, bendruomenių pirmininkų. Taigi permainų buvo iš tikrųjų daug.
Jau eilę metų, likus savaitį iki šventų Velykų, Raseinių krašto istorijos muziejus sukviečia visus, norinčius išmokti margučius dažyti tradiciškai. Kiaušinių marginimo būdas karštų vašku atėjęs iš senų senovės, o Lietuvoje jis žinomas nuo 16 amžiaus. Tik žmonės šį būdą jau yra primiršę arba renkasi greitesnius marginimo būdus. Šiais laikais atsiradus įvairioms dažymo technikos priemonėms, pasirinkimo asortimentas yra labai platus ir be jokios abejonės dauguma gyventojų renkasi efektyvesnius ir greitesnius būdus margučiams sudažyti. Raseinių krašto istorijos muziejus jau tradiciškai, likus savaitę iki Velykų, pakvimpa vašku ir kviečia visus prisiminti, o nemokančius išmokti šio senovinio dažymo būdo. Tas seminaras jau yra jau čia eilė metų, jis tradicinis muziejuje ir kasmet paskutinę jau savaitę prieš Velykas mes tiesiog ruošiamės Velykom ir padedam žmonėm nusimarginti kiaušinius tradiciškai. Ne lipdimais kažkokiais, ne lipdukais, ne lakais tokiais, nu, kur šiuolaikiniai tie būdai, bet tai senai, tuo senuoju būdu. Ir kasmet pas mus muziejus visada pakvimpa vašku ir visada tikrai susilaukiam tų žmonių. Ne vieno ir ne dviejų ir kasmet jų atrodo... Tų pačių vis neateina, vis ateina kiti ir iš tikrųjų džiaugiamės, kad tą žinią apie tą marginimo būdą vašku, mes jau nu, paskleidė jau tikriausiai plačiai. Sakykite, ar žmonės užsiėmimų metu išties išmoksta, galbūt ar sužino kažką naujo, gal teko girdėti atsiliepimų? Kaip pasakoja, kaip sako, tai visi džiaugiasi, kad ir sužinoja ir sako, ir ne, nu, ta prasme, jie sužino ir apie tas reikšmes, nes šiaip atrodo visada, kad tik tai nu, ten piešia bet kokius ženklus, tiesiog piešia piešinukus. O mes papasakojam apie tai, kad tai yra ženklai, simboliai, kurie turėjo kažkada reikšmes ir ne šiaip sau pieždavo ant to kiaušinio, užrašydavo ant jo tą žinią iš praeities atnešta, jinai per tuos simbolius yra. Ir tiesiog iš tikrųjų ir įgauna įgūdžių. Gal jie yra pirminiai, nes pabando pirmą kartą, bet jau kitą kartą jau galų galė žino, koks tas vaškas turi būti, žino, kaip atrodo ta datėlė. Žino, į kokį indelį galima įsipilti ir kad tai nėra taip sudėtinga, kaip atrodo, kad o jau tuo vašku piešti, tai jau yra be galo, jau čia sunku ir nieks čia negali, tik tai tie jau, kurie tik tai tuo užsiiminėja. Nieko panašaus. Tai tiek reportažą mes jums norėjome parodyti šiam kartui. Dėkoju, kad žiūrėjote ir susitiksime rytoj 18 val.